Labas diena, gerbiamas Aušry. Šiandien vyksta Lietuvos grūdų augintojų asociacijos susirinkimas. Kas jame bus svarbaus analizuojama ir kokios problemas paliestos? Tai šiandien turim vienintelį klausimą, tai pasėlių deklaravimas. Visas susirinkimas bus skirtas problemoms ir klausimams susijusiams su pasėlių deklaravimu. Nes, kaip žinia, turim naujo laikotarpio, naujas taisyklės. Nuo šių metų pradedamas įgyventi naujasis strateginis planas. Ir be abejonės yra daugybė klausimų, daug naujovių. Kokių signalų gaunate iš ūkininkų dėl deklaravimo? Kas yra sudėtingiausia? Su kuo susiduria? Na, sudėtingiausia šiandieną yra ūkininkam turbūt pasiekti tą reikalavimus atitikti kompleksinės ekologinės sistemos. Kadangi pas mus yra ekologinės sistemos, na, vienos iš sudėtingiausių Europoje, jeigu nesudėtingiausios, yra kompleksinė ekologinė sistema. Tokia sistema įgyvendinama labai mažai kur Europoje. Tai dėl to kompleksiškumo yra labai sudėtinga ūkininkam. Ir tas reikalavimas atidėti negamybiniam plotam 5% savo dirbumo žemės tikrai yra sunkiai pasiekiamas. Šiandien susirinkime dalyvaus ir žemės ūkio ministras gerbiamas Kęstutis Navickas. Kokius klausimus jam užduosite? Ar tai tiesiog bus informacijos pateikimas ir jis dalyvaus kaip garbės svečio teisėmis? Ne, na, tikimės, kad gausim atsakymus į savo klausimus. Užduosim ir klausimus dėl dabartinių taisyklių ir pasiūlymus, kaip ir išsakysim pasiūlymus, kaip tas taisyklės koreguoti ateityje, kad jos labiau atitiktų mūsų lūkesčius ir tuo pačiu, kad mes atitiktume reglamentą to žaliojo kurso reglamentus, nes yra ne vienas reglamentas, kuriuome yra tie reikalavimai. Savaitgalį dar viena problema išryškėjo aktualiai žemdirbiams ir turbūt ir grūdų augintojams, kad atitvarai neleidžia ūkininkams pasiekti laukus ir ta problema jau komentaruose socialiniame tinkle išplito, kad ir Kauno rajone, štai kelyje į Vandžiogalą yra panašios vietos. Tokių vietų tikėtina gali būti ir daugiau. Kaip jums atrodo, kaip reikėtų spręsti šitą problemą atitvarų būtent? Gali čia prisidėti tiek grūdų augintojų asociacija, kreipdamas į Lietuvos automobilių kelių direkciją, arba galbūt kreiptis į Žemės ūkio ministeriją, kad ji tarpininkautų su susisiekimo ministerija? Kaip jums atrodo? Tai be abejo, Žemės ūkio ministerija, kaip kuruojant mūsų sritį, turėtų domėti šito klausimu ir stovėti ūkininko pusėje, nes jeigu kelių eismo taisyklės leidžia judėti transportui tam tikro pločio keliais, tai turi būti užtikrinta, kad tas transportas pravažiuotų ir per siauriausias vietas. Dabar mes matom, kad žemės ūkio technika per tuos susiaurinimus pravažiuoti negali, o tų susiaurinimų labai atsirado, labai daug pastaruoju metu, susiaurinti yra praktiškai visi tiltukai, tiltai nedideli per nedidelius upelius, na, baimintis turbūt, kad tie tiltai neįgriūtų, kas jau Lietuvai pasidarė labai įprasta. Ir tai labai apsunkina žemdirbių gyvenimą, nes pasiekti savo lauką tampa arba iš viso neįmanoma, arba reikia daryti keliasdešimties kilometrų lankstą. Tai čia štai Raseinių rajone, ten vedukas remontuojamas ir ūkininkai taip pat negali pasiekti laukų, važiuoja 60 km aplinkelį. Ar jums žinoma šita problema? Taip, žinoma, ir ūkininkai signalizuoja mums iš visos Lietuvos apie tą problemą. Ir šiandien be abejonės tas klausimas irgi iškils ir diskutuosim apie ką galim padaryti, kokią Žemės ūkio ministerijos rolę tos problemos sprendime. Ir be abejonės, kad kelių direkcija turėtų tarti su žemdirbėjais ir numatyti tokius atvejus, bet panašu, kad niekas apie tai net negalvoja. O jeigu jie sakys, kad tokie yra statybų reglamentai? Na, aš nežinau, tai reikia taisyti tos reglamentus. Aišku, gerai, ačiū Jums labai ir sėkmės susirinkime. Šiandien vyksta Lietuvos grūdų augintojų asociacijos susirinkimas. Jame, kaip mini grūdų augintojai, bus paliestos deklaravimo problemos, tai yra ekoschemų, kompleksinių ekoschemų pasirinkimas. Ką Jūs galite perduoti ūkininkams?
Na, tai apie tai ir kalbėsime, kad išsigasti nieko nereikia. Su keliais ūkininkais jau spėjau pasišnekėti, kurie deklaravo, tai sprendimai yra surandami. Ir tam ir yra susirinkimas, kad išsiaiškinti tas, kas neaišku, arba jeigu kažkokie nesklandumai kyla, tai juos taisyti. Pastaruoju metu jūs vis dažniau susitinkate su žemdirbiais, tas dialogas vyksta, kaip sakoma, vis tampriau. Tai sulaukiam signalų, kad tai tikrai sveikintinas dalykas, bet dabar savaitgalį štai išriškėjo atitvarų susiaurinimo problema, kuomet ūkininkai negali į savo laukus patekti per tiltukus, kurie yra rekonstruojami iš Lietuvos automobilių kelių direkcijos lėšų, skelbimi konkursai ir panašiai. Tokių vietų jau yra nemažai, kaip signalizuoja ūkininkai. Kaip jums atrodo, ar yra įmanoma, kad Žemės ūkio ministerija tarpininkautų susisiekimo ministerijai, kad būtų šita problema išspręsta, kalbantį su Lietuvos automobilių kelių direkcija? Tai mes ir tarpininkaujame, nes jau buvo problema dėl nuovažų ir tas susiaurėjimų salelio, kur didesnė žemės ūkio technika nepravažiavo. Tai tą girdėjau, ta nauja problema taip pat girdėjau. Tai aš manau, kad esame, nes kalbantis tą sprendimą randame. Aš nežinau iš tikrųjų motyvų, dėl ko taip ir atsitikė, bet tai turime darbinį formatą ir tikrai išnekėsime. Labai tikėtina, kad Lietuvos automobilių kelių direkcija sakys, jog tokie yra statybų reglamentai ir gali tekti keisti teisės aktus ar Žemės ūkio ministerija tarpininkautų, štai rengiant projektus, pakeitimus būtent statybų reglamentų. Tai matot, pirmiausia, reikia išsiaiškinti, dėl ko taip yra, nes susisiekimo, atsiprašau, valstybinė kelių direkcija visada akcentuoja tokį dalyką, kad saugumas yra pirmiausiai, dėl to jie daro šitos dalykus, bet aš žinau, kad yra atveju, kur tiesiog nėra kitos alternatyvos, kaip turi važiuoti, o nepravažiuojama, tai matyt, turi būti rastas kompromisas ir vieno ir kito klausimo. Vienas ūkininkas mums signalizavo apie šiuos atitvarus. Jis tarsi pro juos galėtų pravažiuoti, jie nėra dar tiek siauri, bet pastatytas ženklas dar arčiau negu atitvaras. Ir kuomet jisai kreipiasi į savivaldybę, ar galėtume tą ženklą nukelti, sako, na, jūs galite savo lėšomis nukelti ir po to vėl pastatyti pravažiavęs. Kaip vertinate tokius štai paaiškinimus iš vietos savivaldos atstovų? Tai nekonstruktyvus reikia ieškoti, kaip sako, reikia žiūrėti sprendimą, nes mes suprantame ir girdime, kas sako kelių direkcija. Jeigu jie sako, kad eismo dalyvių saugumas yra pirmas prioritetas, tai jie matyt tos sprendimus priima, bet kai buvo pokalbė dėl nuovažo, na, kažkoks tai vidurio kelias yra surandamas. Aišku, ačiū Jums labai ir sėkmės susirinkime. Ir kalbamės mes ir su kitais ministrais kitose ES šalių, tai na, labai panašios situacijos esam visiems nauja, netikėti, viena šalis anksčiau pradėjo, kitos vėliau. Tai mes irgi čia turėjom tokių surprizų, kurie atrodė tais teorijai, kaip ir gerai atrodo, tai aš kalbu apie paviršinio vandens apsaugos juostas ir paskui, kai pradedi deklaruoti, supranti, kad tas, kas specialistų subraižyta, realiam gyvenime neveikia. Tai dėl to mes jau vienašališkai šitoje vietoje, nelaukdami aplinkos ministerijos deklaravimo metu, turim aišku labai sprendimą, kad sureguliuoti upelį ir melioracijos griovį yra mūsų supratime yra melioracijos įrenginiai, yra vienas reguliavimas. Šitai daugiausiai klausimų kyla ir kitas yra, kur natūralus, kur tie slėniai yra susiformavę ir briaunos nėra aiškios, 5 metrų nuo vandens, vėlgi deklaravim, kas būtų aišku. Bet aišku, čia yra pradžia visi metai ir susitarimas yra su aplinkos ministerija ir Žemės ūkio ministerija, ūkininkų bendruomenė, kad iki Liepos pirmos turi būti aiškiai apibrėžta, kaip tas yra, nes jeigu žiūrėti reglamento įstatymo raidės, yra tokių daug neaiškumų ir praktikoje neįgyvenimų dalykų, tai man atrodo, tas yra svarbu. Kitas dalykas, kuriuose norisi paminėti, nes deklaravimo kalbės viceministras Egidijus Giedraitis, tai visgi yra tas besibaigiantis Europos komisijos politinis ciklas ir labai daug yra dabar iniciatyvų suspėti šitos kadencijos komisija nori suspėti su ta, kas buvo prisižadėta
strategijoje nuo lauko iki naujo iki stalo. Ir čia mes kažkaip jau matome tą tokį pagrįstą nerimą, kad nebūtų persistengta, kaip aš sakiau prieš tos. Tai aš kalbu apie saugų augalų apsaugos reglamentą, gamtos atstatymo reglamentą, kuriuose numatytos dar papildomas priemonės. Ir yra visas tvarios gamybos, vadinamo anglies ūkininkavimo dalykuose. Tai šitoje vietoje tas yra, ko aš tikrai kviečiu be to rūpešio, kurie yra aktualus ir labai svarbus, ką šiandieną kalbėsime su deklaravimus, ypatingai asociacijų, čia kalbosiu į asociacijų vadovus, nepamiršti vis tik kas nuo karto pasižiūrėti tą politiniuose procesuose turėti savo labai aiškią nuomonę, nes jeigu žemės ūkio specialistai, jeigu ūkininkai nepasako, tai kažkas už juos tada pasako, kad ir nebūtų kiti, ir tai nebūtų tai būna teisinga, nes kaip ir sakiau, didžiulis poslinkis link aplikosaugos susijusios su bendraja žemės ūkio politika yra vėl jau projektuojama kitam, po 27 metų laikotarpiui dar didesnis poslinkis, tai čia visgi, man atrodo, yra svarbu, kad ir Lietuvos politikai labai aiškiai žinotų, girdėtų, kokios yra galimybės ir tai, kad mes gyvename pakankamai aplinkai draugiškuose kraštovaizdžiuose, lyginant su kita Europa, tai tas, man atrodo, yra labai svarbu ir girdėti. Ir mes tą liktai atstovam, bet, žinote, politikai yra politikai, bet pačios strategijos formavimas yra, man atrodo, bendras rūpestis, tai dar kartą kviečiu, kalbant, ne vis kas nuo karto to nepamiršti, turėti skaičius ir daugelį atvejų pasiekti to, kad už jūs kiti nepakalbėtų. Tai. Ir centras tiesiog nespėja, jie dabar yra įvardinę, kad beveik milijonas yra elementų žemėlapyje, kuriuos reikia peržiūrėti. Prašo tam pinigų, tai na, pinigų ieškosime, bet tai užima ir laiką. Tai dabar pirmas dalykas, tai ministras jau užsiminė. O kodėl pas mus yra uždrausta sėti kažkokias tai kultūras, pavyzdžiui, pasėlius, imti derlių iš tos buferinės zonos, ko kitose daugumoje šalių nėra taikoma. Tai mes esam tik tai tarp devynių šalių, kurios tai yra uždrausios. Tai kodėl mes negalim sušvelninti, tai padaryti tą pavyzdžiui, nedirbimo zoną, tokia vieną metrą, pavyzdžiui, o pesticidams ir trąšoms tos 3 metrus ir viskas būtų išspręsta. Aš dabar taip neatsakysiu, reiktų tiksliai pasižiūrėti, kaip yra, bet čia, kai mums pernai pasakė, kad Prancūzijoje ten ar 30 ar pusę metro jokių upelio patikrinome 5 metrai. Tai tiesiog, ne, tai yra du skirtingi dalykai, yra buferinė zona ir pas mus yra apsaugos zonas, kuriuose išeina iki 500 metrų, man atrodo, ne 50 metrų. Tai yra vienas dalykas ir ten ūkininkavimas yra ribojamas kol kas pagal užsakymą tik tais dėl azoto ir azoto tręšimo būdų ir fosforo, o vandens apsaugos juostos yra vandens apsaugos direktyvos dalykai ir jie yra, kiek tikriname, visur yra labai panašus. Kai vienur daugiau, kitur mažiau ir visur yra žodiniai augalai. Tai šitoje vietoje jūs labai dažnai išmetate tokį dalyką, jūs ir kiti, kad va, maždaug mes čia kažkur vienaip kitai persistengė, tai pasitikrinam, patikėkit ir netgi jūsų konkrečiai atveju buvo keletą dalykų, kur darom pakeitimus ir komisija tada, kaip pateikė visą plakatą, jie sako, žiūrėkite, jūs šitoje vietoje turite daugiau išimčių, šitoje mažiau. Tai nėra taip, kad pasiimi vieną elementą ir pasakai, kad žiūrėk, tai čia pas mus yra kažkas daugiau, bet mes kitur turime daugiau išimčių. Tai bet vandens apsaugos juostos yra visur yra reglamentinis dalykas, jos buvo pas mus, tiesą pasakius, nuo 2004 metų. Kad nieks nesilaikė, tai yra kitas klausimas. Juostas yra, kad sutinku, ministrė, bet aš kalbu apie pasėlius toje juostoje. Nes, pavyzdžiui, esame uždraudę dirbti ir tik tai šienauti galima, pamulčiuoti, tai yra
Suomija yra uždraudusi, Prancūzija, Danija, Slovenija, Portugalija, Austrija, Italija ir Ispanija. Visos mūsų kaimynės taigi leidžia toje zonoje dirbti. Aš suprantu, kad reikia... Dabar yra įstatymo dalykas. Grėžti ten negalima. Jo, žiūrėkite. Mes jau sugriežtumėm, kad mes negalime sėsti. Tai pirmiausia, pradėkime nuo to ir kas dalyvavo susitikimą, atrodo, visitos ir jūs aukštyn dalyvavote, tai čia yra įstatymo nuostata, vadinasi apsaugos juostos ir jos yra įstatymo zonai, įstatymai rašyta net ir tręšimo normų 80 kg hektare zonoje, o juostose taip pat yra parašyta, kad tik tai žolinė augalai. Tai mes, ką mes dabar esam susitarę, ką aš turbūt ir sakiau įvadę, kad įstatymo nuostatos yra keičiamos. Ir tam yra pakviesta aplinkos ministerija, ta ekspertų grupė paimti ir susitarti. Nes čia yra įstatymo nuostata, ne mūsų. Bet čia aš kalbu apie Europos Sąjungos reglamentą. Aš kalbu apie nacionalinę teisę, nacionalinės teisės įstatymas yra aukščiau.